Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime spalio mėnesio prognozę, kurią reikia žiūrėti kaip visada pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Kiekvienos savaitės raktinius žodžius užsirašyti į užrašinę ir dar nukeliauti ir pasižiūrėti jaunaties bei pilnaties prognozes, taipogi pagal 3 zodiako ženklus. Ir tokiu būdu jūs turėsite labai detalų mėnesio vaizdą. Suprasite savo kiekvienos savaitės, kiekvieno mėnesio pamokas, kurias svarbu praeiti teisingai. Ir manau, kad kiekvieną mėnesį su tais užrašais jums pavyks pragyventi sąmoningiau, priimti teisingus sprendimus ir tikslingai judėti savo tikslų link. Na, o dabar šiek tiek laiku nukeliaukime į lapkričio mėnesį. Pas mus nuo lapkričio 9 iki lapkričio 29 bus retrogradinis Merkurijus. Merkurijus keliauja atgal, tai nėra geras laikas naujoms pradžioms arba pirkiniams. Kaip žinome, Merkurijus veikia ilgiau, jo pašalinis poveikis jaučiasi ilgesnį laiką, tad jau nuo spalio 26 dienos iki gruodžio 13 dienos visą tą laikotarpį jūs tikėtina, kad jausite retrogradinį Merkurijų. Tai dabar kalbant apie kalėdinės dovanas, kas mėgsta jas pirkti anksčiau laiko, tai jums teks pirkti arba spalio mėnesį, arba laukti gruodžio 14-15, nuo tų dienų jau jūs galite pirkti dovanas. Jeigu pirksite per retrogradinį Merkurijų, tai tada galima pirkti tik tokius daiktus, kurie turi didžiulės nuolaidas. Jeigu pasitaikys jums juodasis penktadienis, kažkokios tai ypatingai didelės akcijos, tuomet galite pirkti, kad net jeigu ir pasigailėsite dėl pirkinių, tai bent jau, sakykime, finansiškai per daug nebūsite nuskriausti. Bet šiaip viską, ką perkam per retrogradinį Merkurijų, dažniausiai mūsų artimiesiems nepatinka ir pinigai būna išleisti kaip į balą. Tai jeigu norite išmokti pirkti dovanas per retrogradinį Merkurijų, kad jūsų pinigai nenueitų per niek, tai rekomenduoju įsigyti elektroninėje parduotuvėje būtent retrogradinio Merkurijaus įrašytą paskaitų ciklą, tiesiog 3 valandų informacija, kurią galite suklausyti kaip podcastą ir ten išgirsite visas paslaptis, į ką reikia atkreipti dėmesį, kokios dovanos būtų protingiausios, nes ne visada pasiseka, sakykime, išvengti to retrogradinio Merkurijaus. Kelionėms, naujoms sutartims, būsto pirkimui, automobilio pirkimui, viskam, kas labai brangu, nerekomenduoju pirkti. Nebent jums trūksta galvos skausmo gyvenime, tai galite priimti tokį iššūkį, bet po to kiek metų gali tęstis jūsų problemos, tai geriau, sakykime, atidėti rimtus pirkinius. Jeigu turėsite operacijas, keliones, taipogi rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą. Tai 10 metų patirtis, analizė, kiekvieną retrogradinį Merkurijų yra sudėta būtent į tą 3 valandų ciklą. Perklausę informaciją, jūs pilnai visam laikui suprasite, kaip jisai veikia, perprasite būtent jo poveikį ir kaip jo išvengti ir tokiu būdu galėsite padėti ne tik savo, bet ir savo artimiesiems, kurie net ir nežinodami apie retrogradinį Merkurijų vis tiek jį jaus. Tai siūlau nesnausti spalio mėnesį ir jeigu turite kažkokių tai svarbių užduočių, nepalikite jų paskutiniai spalio savaitei. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Esu labai dėkinga už jūsų įsitraukimą. Be jūsų aktyvumo šis kanalas tikrai taip ilgai negyvuotų. Tai didelis ačiū jums už tokį palaikymą. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o kas su manimi norėtų pabendrauti dar daugiau, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir ten tikiu, kad kiekvienas rasite jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Šauliai – pagrindinis įvykis šauliams spalio 1 savaitę.
Vienas patarimas šauliams apie jų spalio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė šauliams apie jų spalį. Šauliukai, noriu pradėti nuo jūsų mėnesio patarimo. Jums iškrito kardų šešetas. Kardų šešetas yra palikimo korta, kai mes paliekame ar nuoskaudas, taip vat tam tikras emocijas, arba mes paliekam fizinės vietas, persikeliame į kitą vietą gyventi, pereiname į kitą darbovietę, išsikraustame į kitą šalį, paliekame savo esamus darbdavius. Taip mes kažką paliekame dėl naujų horizontų ir tas perėjimas tampa kaip perėjimu į naują gyvenimo lygį. Kažkam tai gali būti kelionės, kažkam tai bus emocinis palikimas, toksiškumo, taip kad nebegalvosiu apie praeitį, nebegalvosiu apie skaudžius momentus, keliauju į priekį. O kažkam bus fiziniai tam tikrų žmonių, situacijų palikimai, perėjimas į kitą lygį. Ir taipogi mėnulio žinutė jums. Kokia esi tu, kai niekas nemato? Įkvėpk savęs tokios tikros. Pagalvokite būtent apie save, kokie jūs esate, kai niekas nemato, kai nereikia įtikti nei darbdaviui, nei antrai pusiai, nei tėvams, nei vaikams, kokie jūs esate ir pasistengkite visus sprendimus priimti spalio mėnesį būtent vedini to tikrojo aš. Ir pas jūs mėnesis labai gražiai vystysis nuo nežinomybės, abejonių, savęs ribojimo iki nuostabiausių rezultatų, naujų pradžių, harmonijos. Daug aš čia matau ir kelionių kortų, užsienio kortų, bet panašu, kad spalio mėnesį jūs pereisite į naują lygį. Ar tai darbinėje sferoje, ar asmeniniuose santykiuose, ar apskritai jūs kaip asmenybė. Nes pirmąją savaitę pas jūs yra iliuzijos, abejonės, baimės, dvejonės. Čia esate greičiausiai jūs. Lazdų karalius, tai būtent šauliai, avinai ir liūtai. Ir panašu, kad jums reikės pirmąją savaitę elgtis būtent pagal savo stichiją. Tai yra imtis veiksmų, daryti ir mažiau mąstyti, nes kitos dvi kortos jums iškrenta kardų dvejetas ir mėnulis. Kardų dvejetas – baimė pasirinkti. Geriau apsimesiu, kad problema neegzistuoja, kad tik man nereiktų rinktis, nežinau ką rinktis ir apskritai geriau užsirišiu akis, apsimesiu, kad problemos nėra. Ir mėnulis taipogi yra nakties korta. O kaip sakoma, rytas už vakarą protingesnis. Reiškia, naktį mes nematome, kur yra iš tiesų rizika, o kur yra tik iliuzija. Kur yra tiesiog mūsų baimės, kurios mus stabdo. Ar tikrai yra baisu priimti tą žingsnį, žengti tą žingsnį? Ar ten tikrai laukia kažkas tai rizikingo, kas gali sugriauti mano gyvenimą? Ar tai yra tik mano baimė, kuri mane stabdo? Taip, ir būtent tokios dvi iliuzijų ir baimių kortos užsibaigia lazdų karaliumi, o lazdų karalius yra būtent jūsų stichija, ugnies stichija, kuri rodo, kad reikia eiti, daryti, mažiau mąstyti, daugiau daryti fiziškai ir jūs pamatysite, kad iš tiesų nebuvo ko bijoti. Tai jeigu esate vyrukai, tai čia ir jūs būsite, sėdėsite tame soste. Jeigu jūs esate moteris, šalia savęs turėsite tokį ugningą vyruką, kuris jums gali padėti. Arba tos abejonės bus susijusios su šiuo vyruku, arba tai gali būti, kad šitas vyrukas kaip tik, pavyzdžiui, jūsų tėtis, jūsų antroji pusė, jūs įkvėps, jūs padrąsins, nes šitas lazdų karalius labai sugeba įkvėpti žmones, įpūsti jiem tos aistros, motyvacijos, užsidegimo, pasitikėjimo savimi. Galbūt jisai su kažkuo tais kažką paderins, kad jums viskas lengviau eitųsi. Galbūt jisai jums duos tinkamus kontaktus, taip. Bet jeigu esate vyrukas, tai čia jums patarimas, kad mažiau galvokite, atėjo laikas veikti. Jeigu esate moteris, tai šitas vyrukas jums gali padėti išspręsti tą nežinomybę, arba ta nežinomybė bus susijusi su juo.
Tai vis dėlto jūs turite atskirti, kur tikrai yra reali grėsmė, o kur yra tik iliuzija ir jūsų nepagrįstos vaikystės traumos ir baimės. Ir kardų dvejetas vis dėlto jūs kviečia, kad užtenka apsimetinėti, kad problemos nėra ar kad tos dilemos nėra, ta dilema yra ir reikia kuo greičiau pasirinkti, nebetampyti liūto už ūsų, taip reikia pagaliau išsirinkti vieną kelią, kuriuo eisite toliau. Ir viskas natūraliai čia pas jūs ir vystosi. Antrąją savaitę jums iškrenta lazdų trejetas. Jeigu dvejetai pas mus yra tokios analizės, balanso korta, nežinojimo, ką išsirinkti vienu iš dviejų variantų, tai jau lazdų trejetas rodo tą pirmąjį žingsnį, kad aš apsisprendžiau, aš suprantu, kuria linkme eiti. Ir jūs galite kažką tais uždaryti, tam tikrus ryšius antrąją savaitę, nes jums iškrenta didysis arkanas pasaulis, o tai yra ciklo pabaiga, triumfas tam tikras, viskas, aš pasiekiau aukščiausio rezultato, ties čia mano šitas gyvenimo etapas ir baigėsi, taip. Kažkam tai gali būti, pavyzdžiui, pasibaigusios studijos, kažkam tai gali būti išėjimas iš darbo, kažkam tai gali būti išėjimas į pensiją galų gale, taip. Kažkam tai gali būti vaiko gimimas, su kuriuo visiškai naujas etapas ateina. Kažkoksai tai gyvenimo etapas pas jūs gali pasibaigti. Pas jūs miksuojasi pradžia ir pabaiga, taip reiškia, jūs kažko tai simatės, kas gali padėti tašką esamam jūsų gyvenimo etapui. Taipogi tiek lazdų trejetas, tiek pasaulio korta rodo keliones. Apskritai pasaulis rodo užsienį, ryšius iš užsienio, socialinius tinklus, bendravimą per socialinius tinklus su žmonėmis iš užsienio. Abi kortos rodo judėjimą, taip, judėjimą į priekį, imatės veiksmų, bet vėlgi iškrenta kardų aštuonetas. Kardų aštuonetas, moteris save apribojo, užrišo akis, apsimeta, kad neturi kur judėti toliau, apsimeta, kad šitos situacijos išspręsti neįmanoma. Vėlgi išlenda jūsų kažkokios baimės, kurios jums neleidžia judėti į priekį. Ir pagal kitas dviejas kortas jūs turite kur judėti į priekį, jūs galite žengti tą žingsnį, jūs galite uždaryti tą etapą. Dabar klausimas, kodėl jūs bijote, nenorite žengti to žingsnio, taip? Na gal tikrai jūs jau pasiruošę, jūs nusprendėte kur link, bet gal kažkokie išoriniai apribojimai, kurie jums trukdo, galbūt kažkokio dar leidimo neturit, arba jums dar reikia atidirbti keletą savaičių darbe, bet jūs jau pasiruošę judėti į priekį, taip, ar jūs kažkokio tai dar dokumento, vizos negaunat, laukiat, bet jūs jau esat pasiruošę. Ir trečiąją savaitę mes pas jūs jau ir matome kardų tūzą, o kardų tūzas yra nauja komunikacija, nauja pradžia. Kardų tūzas gali rodyti naują sutartį, naują susitarimą, svarbę žinutę, svarbų dokumentą, kurį jūs gavote, taip, naują idėją, kaip išspręsti situaciją, kur link toliau keliauti, svarbius kontaktus, svarbius ryšius, kažkas prasideda naujo. Ir trečią savaitę pagaliau mes matome tą kardų šešetą, ta pati korta, kuri jums iškrito patarimui. Vyrukas plaukia atrasti naujų vandenynų, nauji horizontai jo laukia. Ir viduryje mes matome nuostabią kortą monetų aštuonetą. Monetų aštuonetas yra aukšti finansai, žmogus yra savo srities profesionalas, tai yra kruopštumo, atidumo korta, žmogus dirba tai, ką jisai mėgsta. Tai ta nauja pradžia gali būti susijusi su jūsų darbu, kad naujas perspektyvus darbas, kuriame jūs jaučiatės kaip savo srities profesionalai, bus kažkur tai už jūrų marių, taip, kad jūs keliaujate į naują vietą, į naują miestą, į naują šalį, į kitą miesto galą ir ten laukia jūsų naujas darbas. Gali būti tokia situacija, taip, kur finansai bus jūsų geri. Taipogi gali būti, kad
Jūs kaip dirbote, taip ir dirbate savame darbe, kur jūs mėgaujatės, jums patinka darbas, jūs gaunate naują užsakymą, pavyzdžiui, taip. Va tas kardas gali būti, kad pas jūs kaip profesionalą ateina klientai, paprašo prekės, paslaugos ir būtent tas darbas jum gali padėti paleisti praeities kažkokias nuoskaudas, taip, nes čia tas kardų šešetas, kaip minėjau, arba jūs emociškai kažkokias nuoskaudas paleidžiat, arba jūs turite kažkokią tai kelionę, arba tai yra palipėjimas laipteliu aukščiau, taip, kažkokiu tais būdu. Tai arba šitas darbas jums gali padėti pamiršti tą emocinę nuoskaudą, arba tai gali būti persikraustimas į kitą vietą dėl naujo darbo, kuris tikrai yra perspektyvus, arba tas naujas klientas, naujas užsakymas, naujas sutartis jums gali padėti palipėti laipteliu aukščiau, nes, pavyzdžiui, iš to kliento jūs gaunate nuostabų įvertinimą, jisai jūs rekomenduoja kitiem savo pažįstamėm ir tokiu būdu užsisuka pas jūs tas visas ratas, taip. Bet kokiu atveju trečią savaitę pas jūs yra palipėjimas laipteliu aukščiau, jūsų finansai gali pagerėti, jūs gali vertinti kaip profesionalą labiau, galbūt tiesiog prieš visus kolegas jūs pagiria kaip nuostabiausią mėnesio darbuotoją ir tai jau keičia aplinkinių požiūrį į jūs, taip, jūs jau jaučiatės labiau vertinami savo dabartinėme darbe. Arba kaip tai gali būti, kad jūs su šituo kardu kažką nukerta, deda tašką, iškeliaujate ten, kur jūs būsite savo srities profesionalai, kur jūs labiau vertins. Bet kokiu atveju pagaliau matome, kad trečiąją savaitę, jeigu tiek pirmąją, tiek antrąją turėjote kažkokių baimių, abejonių, kažkas nėjo pagal planą, kažkur tai reikalai galėjo strigti, trečiąją savaitę strigimų nebėra, jūs keliaujate. Gali būti ir tokia situacija, kad jeigu norite palipėti laipteliu aukščiau, jums labai svarbu yra aiškus logiškas planas, aiški komunikacija su tam tikrais žmonėmis, kurie yra svarbus situacijoje ir jūsų didžiulis kruopštumas ir atsakingumas. Nes šitas žmogus yra labai kruopštus, jisai linkęs labai atsakingai žiūrėti į detalės. Tai jeigu suderinsite aiškią komunikaciją, aiškius tikslus susidėliosite ir labai atsakingai ir kruopščiai darysite savo darbą, kažkokiu tais būdu jums atsivers naujos galimybės, nauji horizontai. Ir paskutinėje savaitę jūs turite monetų 9, pasižiūrėkite, kaip mes augame iš moneto 8, paaugame iki monetų 9, taip? Reiškia, ir toliau situacija vystosi ir jau monetų 9 yra dar aukštesnio lygio finansai ir jau tam tikras rezultatas. Jeigu čia labiau buvo procesas, einama link rezultato, tai jau 9 rodo puikų rezultatą ir 9 dažniausiai yra individualistų korta. Tiek jums iškrito ir atsiskyrėlis, tiek ir monetų 9. Atsiskyrėlis žmogus atsiskiria vienumoje būna ir monetų 9 tai yra vieno žmogaus rezultatas, indėlis. Jūs galite labai džiaugtis savo asmeniniais pasiekimais, ar savo verslo rezultatu, ar savo kaip darbuotojo rezultatu, arba pas jūs tiesiog finansai gali dar labiau išaugti ir jūs to džiaugsitės. Bet viduryje jums iškrenta taurių dvejetas. Ir ką mes turime? Mes turime individualistus ir viduryje 2 žmonių kortą. Čia yra 2 puodeliai, taip, čia yra sąjunga. Tai labai svarbu paskutinėje savaitę, jeigu trečia jums buvo svarbu komunikacijos aiškumas, tikslų aiškumas, kruopštumas, atidumas detalėms, net ir mokymasis, taip, nes savo srities profesionalas jisai niekada nenustoja mokytis. Tai jau 4 savaitę jums labai svarbu yra suderinti individualumą bendradarbiavimu. Jums reikės paskutinėje savaitę nepamiršti skirti laiko savo, pailsėti vienumoje, padirbėti vienumoje, bet ir nepamiršti ir toliau kurti ryšius su tam tikrais jums svarbiais žmonėmis. Ar tai yra jūsų kolega, ar tai yra jūsų darbdavys, ar tai yra jūsų antroji pusė, nepamiršti balanso tarp šitų 2 dalykų, taip. Ir vėlgi visos 3 kortos kartu gali būti,
kad jūsų antrąją pusę keliaujate į kažkokią labai nuostabią kelionę, kurioje jūs būnate izoliuoti nuo likusio pasaulio. Nes atsiskyrėlis gali rodyti darbą per nuotolį, jisai gali rodyti sanatoriją, jisai gali rodyti kelionę į užsienį, kai jūs atsiskiriat nuo esamo įprasto savo socialinio rato, kai galbūt jūsų ryšys netoks geras, galbūt jūs esate šiek tiek atsiskyrę nuo savo socialinių tinklų, mobiliojo telefono, taip, galbūt tas atsiskyrimas bus ne jūsų vieno, o jūsų su antraja pusė, pavyzdžiui, taip, ir va ta gera finansinė padėtis jums leidžia palepinti save ir užsakyti kažkokį tai gražų viešbutį, nukeliauti į labai estetišką lokaciją, kurioje jūs galite pabūti dviese. Tai gali būti net ir nukeliavimas porai dienų į spa su savo antrąja pusė, nebūtinai užsienis, bet tokiu būdu jūs galite turėti va tą tiek atsiskyrėlį, tiek bendravimą su kažkuo tais, taip, ir va tą mėgavimąsi savo situaciją. Gali būti ir, kad jūsų finansai auga, nes jūs sudarote nuostabų kontraktą, darbinį galbūt kontraktą, taip, su darbdaviu ar su verslo partneriu, bet neužsimegokite ant tų džiaugsmo laurų, nes atsiskyrėlis yra žmogus, kuris turi turėti labai daug atidumo, jisai labai atsakingai turi išanalizuoti detalės, va tas kruopštumas, atidumas, va tas perfekcionizmas, net sakyčiau, pas jūs va tiek čia perfekcionizmas, kruopštumas, atidumas, tiek čia mes matome atsiskyrėlį. Nepamirškite paskutinėje savaitę pailsėti, taip, atsiskyrėlis rodo, kad kartais reikia nuo visų atitrūkti, pasikrauti bateriją. Jeigu turite galimybę pasimti antrąją pusę ir kažkur tais nukeliauti, bent atsijungti keliom dienom nuo likusio pasaulio, tai ir padarykite. Jeigu jūs to padaryti negalite, nepamirškite, kad reikia tiek bendradarbiavimo, tiek atsiskyrimo, rasti balansą tarp šitų dviejų dalykų paskutinėje savaitę. Bet kokiu atveju, jeigu pirmąją, antrąją savaitę buvo trikdžiai, abejonės, tai trečiąją, ketvirtąją savaitę pas jūs ir nuostabūs ryšiai, bendradarbiavimas kažkoksai tai atsiranda, ir finansai auga, ir jūs kažką tais paliekate, keliaujate laipteliu aukščiau, ir va tas kardas, kažkokios naujos pradžios, susitarimai, kontraktai, dokumentai, visos abejonės išnyksta, atsiranda pasitikėjimas savimi, atsiranda nuostabūs finansai, ir visas jūsų mėnesis apskritai galima žiūrėti ir iš kelionių perspektyvos, kad lauksite kažkokių leidimų, galimybių, atsiranda galimybė, viskas aišku, jūs nusprendžiate keliauti, pamatyti pasaulį, o galbūt tai bus darbinės kelionės. Tai pasitikėkite savimi, viskas pas jūs mėnesio pabaigoje išsisprendžia labai pozityviai, mažiau abejonių, atėjo laikas nuspręsti, jūs pasirinksite kryptį ir reikia žingsnis po žingsnio žengti pirmuosius žingsnius savo tikslo link, ir jūs pamatysite, kaip greitai jūs priartėsite prie savo tikslų. Tai dar kartą priminimui jūsų mėnesio patarimas, kardų šešetas, jeigu turite galimybę keliauti, keliaukite, jeigu turite kažkokių nuoskaudų, baimių iš praeities, palikite jas praeityje, netemkite tos mantos į ateitį, taip, palikite, užglaistykite viską, nebekreipkite į tai dėmesio, keliaukite į priekį, o jeigu atsiranda galimybė pereiti į aukštesnį lygį, galbūt tai yra kažkokios tai studijos, galbūt tai yra naujas darbo pasiūlymas, galbūt tai yra kažkokie tais nauji ryšiai, kurie gali būti jums naudingi, griebkite viską ir bandykite kopti laipteliu į viršų. Na ir jūsų mėnulio žinutė dar kartą priminimui, kokia esi tu, kai niekas nemato. Įkvėpk savęs va tokios tikros. Tai jūsų sprendimai, kuriuos mes matėme pirmąją savaitę, jie turi eiti iš jūsų vidaus. Ne tai, kas nuostabiausia būtų jūsų antrajai pusiai, ne tai, kas būtų nuostabiausia jūsų vaikams, ne tai, kas būtų nuostabiausia jūsų tėvams, o tai, ko jūs iš tiesų norite. Būtent pagalvokite apie save,
kai niekas jūsų nemato, kokie jūs esate, kokie jūsų yra tikrieji troškimai ir pradėkite žengti tuos žingsnius savo tų tikrųjų troškimų link ir sėkmė jūs lydės mėnesio pabaigoje. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės spalio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.